pristatė mane kažkaip labai išaukštintamas ir panašiai. Viso labo, ką norėčiau pasakyti, tai iš tiesų taip jau likimas lėmė, kad su daiktinė teisė jau daugelį metų tenka tiesiogiai dirbti, savo darbuose susiduriu vienam ar kitam, tiek fakultete, tiek dirbdamas praktinį darbą, pagrindę teisėjų. Tai todėl galbūt turiu kažkiek daugiau žinių, patirties ir panašiai, kuo ir norėčiau su jumis pasidalinti ir pasirinkau būtent tokią temą, kaip įsivaizdavau ir kurią galima įtraukti daugelį daiktinės teisės aspektų ir netgi kaip tik, manau, jūs labiau domina ne tie patys kažkokie knyginiai, vadovėliniai pagrindai, bet būtent tie probleminiai aspektai, nors, kaip pristatė moderatorius šios dalies ir šito renginio iniciatorius, už ką esu dėkingas, jaunimas, kad rodo iniciatyvą, iš tiesų reikia apie daiktinę teisę kalbėti. Tai, kad tai bendrieji daiktinės teisės klausimai, bet mano pranešimas tikrai nebus apie kažkokius labai bendrus dalykus. Tai, viena vertus, jūs puikiai suprantat, kad būti pirmu pranešėju yra tam tikras pliusas. Tai reiškia, kad nieks anksčiau nekalbėjo ir nėra taip, kad ką norėjau pasakyti, jau kažkas pasakė ir dabar reikia koreguoti savo pranešimą. Kita vertus, paprastai iš pirmo pranešėjo auditorija būna aktyviausia. Taip ir lyg ir tikimas ir laukiama gana daug. Be to, aš savo pranešimą atitinkamai vėliau peržiūrėjau, pervertinau ir derinau pagal kitus pranešėjus, kad iš tiesų nekalbėti tais klausimais, kuriuos tikėtina pagal temas, kuriais tikėtina pagal temas, kai kurie iš pranešėjų turėtų pasisakyti ir matyti gana detaliai. Kitaip sakant, stengsiuosi nesugadinti ir jų pranešimų tą prasme, kad nereikėtų ekspromptų jiems koreguoti. Todėl ir norėčiau pirmiausia paliesti, laikas kadangi ribotas yra, nors vėliau pradėjau, tai suprantu, kad 20 minučių kiek turėsiu, ar nors kokį 15. Tai paliesiu tokį mano manimo labai aktualų klausimą ir sudėlioti, kodėl mano įsitikinimo dėja turi būti kitaip, o kitaip, tai būtent kitaip nei kad yra ir dabar formuojama praktika ir netgi teismų praktika formuojama. Tai, pirmiausia, kalbėsiu grinai apie daiktinius santykius, ne tuos atvejus, kada iš tiesų čia yra atskira tema, susikerta, persipina, šitie santykiai pagal prigimtį reikia vertinti, tai daiktinė ir prievolinė ir teisinis kvalifikavimas labai svarbus, bet tai grinai daiktiniai santykiai, tikrai daiktiniai santykiai, tačiau kuri daiktinė teisė reguliuoja, kokios normos iš tiesų turėtų būti taikomos. Ir tai yra situacija ir daugiausia pasitaikanti, daugiausia ginčių sukelianti, būtent tokia situacija arba tokios situacijos, kada iškyla klausimas teisės į žemės sklypą, kuriame yra kitam asmeniui priklausantis nuosavybės teisė, priklausantis statiniai. Ar jie ten yra, ar jie ten yra kuriami, statomi. Tokių situacijų praktikoje pastaruoju metu labai daug yra, savaime suprantama, kadangi ir žemė, didelė dalis ir valstybė priklausantį nuosavybės teisė, bet ne tik.
Ne tik vykdomi bendri projektai, kada asmenys vienas turi žemę, kitas turi lėšas, kurias nori investuoti ir tikslas sukurti tam tikrus nekilnojamus daiktus, jos pardavus, tokiu būdu gauti tam tikras pajamas, tokiu būdu vykdyti tokią ūkinę veiklą iš to uždirbti. Ir gerai kol gerai, kai išsiskiria nuomonės, kai nebesutariama, štai ir turim tokias situacijas, kai kažkam, kažkieno lėšomis sukurti statiniai, kažkam priklausantis atsiduria kito asmens nuosavybės teise turimam žemės sklype. Ką, kaip, kodėl, spręsdami tokius ginčus, vertina teismai. Pirmiausia, kas mano giliu įsitikinimu yra visiškai nepriimtina, tai praktika po truputį, atrodo, jeigu einam žingsnelis po žingsnelio, labai logiškai, sistemiškai nuėjo tokiu keistu keliu. Keistu keliu, kodėl aš taip sakau, ir mano manimo neteisingu, taip pasimato, kai mes gaunam galutinį rezultatą ir pamatom, o kasgi gavosi. Lyg ir tie tarpiniai sprendimai, vertinimai, mąstymas, kaip čia kokios normos taikomos, kaip čia bus, lyg ir viskas gerai, bet vėliau, kai pamatom, o kągi mes turim, ir pradedam dėlioti ir vertinti, ir tada, mano giliu įsitikinimu, labai gerai atsiskleidžia, dėja turėtų būti ne taip. Kur nuėjo teismų praktika su tomis situacijomis, kada iš tiesų kitam asmeniui nuosavybės teise priklausančiam žemės sklype yra sukuriamas daiktas, nekilnojamas daiktas, kažkoks namas, pastatas ar kitas statinys. Ir būtent tam statiniui, plačiai prasme pavadinsiu, taip sakome viską šitą savoką, tam statiniui būtina, reikalinga naudoti visą žemės sklypą, kad naudoti statinį pagal paskirtį reikalinga visą žemės sklypą. Kas tokiais atvejais yra taikoma, o pasirodo, nueita tuo keliu, kad turėtų būti tai nustatomas tokiam situacijoms servitutas. Servitutas kaip daiktinė teisė. Štai suprask, šitas statinio savininkas, kaip servituto turėtojas, naudosi šito žemės sklypu. Tada kitas klausimas logiškai iškyla. Gerai, servitutas varžo žemės sklypo savininko teises, kiek jis varžo. Teismai tada lygi ir logiškai sistemiškai eina prie sekančio žingsnio, taip jis turi būti atlygintas. Tas suvaržymas turi būti atlygintas, servitutas yra atlygintinis, štai ir sprendžia. Iš pirmo žingsnio atrodo viskas gerai, juk žemės sklypo savininkas nebegali jokių būdų įgyvendinti savo teisių, negali nei kaip naudotis šito žemės sklypu, gauti jokios naudos. Natūralu, teismas sprendžia taip, jam turi būti atlyginta rinkos vertės sklypų, 100%. Kokią turim situaciją? Žemės sklypo savininkas tebėra tas pats, jis gavo kompensaciją, tą atlyginimą už šitą suvaržymą, kuris lygus rinkos vertei, ką jis turi, jis yra savininkas, kas jo kaip savininko teisę sudaro, pareigų ir atsakomybės matyti, per atsakomybę kažkas. Jeigu ar tam sklype kažkoks taršos šaltinis atsirastų, ar žala kažkam būtų padaryta, aišku, pirmiausia būtų reikalavimą iš jo, nes juk jis išviešintas kaip savininkas, jis atsakingas, kad jo nuosavybė būtų tinkamai naudojama, juk savininkas turi ne tik teisės, kaip yra pasakęs ir konstitucinis teismas, ir žmogaus teisų teismas, nuosavybė ir įpareigoja. Taip, vėliau tektų įrodinėti, kad štai ne jis negalėjo įtakoti, taip toliau. Gerai, ką mes turim? Teisinė prasme mes turim nuosavybės teisę, kurios esmė yra paneigta. Konstitucinis teismas yra irgi pasakęs, kad negali
nuosavybės teisė būti suvaržyta tiek ir tokiu mastu, kad būtų paneigta jos esmė. Antra, ką mes turim toliau? Ogi turim ne de jure, bet de facto nuosavybės paėmimą. Taip, savininkas negali apskritai gyventi tokiu būdu jokių teisių. Taip, nuosavybės paėmimas galimas, bet galimas tik tai visuomenės poreikiams, teisingai atlyginant. Taip, jis atlyginimą gavo, tikėtina teisinga rinkos vertės mokėta. Bet ar tai visuomenės poreikiams? Ne, tai privataus asmens poreikiams, tokio nusavinimo. De facto mes turim nusavinimą, taip, tokio nusavinimo, jokie įstatymai nenumato. Ir kaip čia buvo pristatant konferenciją paminėta, nuosavybės teisių apsauga, mano giliu įsitikinimu, tikrai nėra užtikrinama, jeigu tokiu būdu nuosavybė faktiškai galima nusavinti. Dar toliau, galų gale paties šito servituto turėtojo, vertinant teisių stabilumo prasme, ar iš tiesų šita daiktinė teisė kaip servitutas užtikrina jo teisę, taip kaip tikėtinai įsivaizduoja, neterminuotą laiką iš tiesų įgyvendint savo teisės į šitą statinį, perleidžiant tą statinį kažkam. Taip, jeigu vertinti pagal servituto prigimtį, pagal teisinį reguliavimą, tol kol statinys yra taip, bet jeigu statinio neliks, nu kaip neliks, nu, nenugalima jėga, taip, sugriuvo, sudegė, ar panašiai, visiškai neliko. Kaip? Tai yra servituto vienas iš pasibaigimo pagrindų, kai nelieka tarnaujančio arba viešpataujančio daikto. Nebėra viešpataujančio daikto. Kaip? Servitutas pasibaigė. Ką reiškia? Įstatinio atstatyti negalės. Taip? Negalės. Toliau, jeigu vertinti iš tiesų, ir ką norėjau ir palieku paskutiniam šito klausimu kalbant, šitam va tokiam etapui, vertinti iš tiesų servitutą pagal prigimtį, šitaip, tokiu būdu vertinant ir nusatinėjant servitutus, ką mes turim? Mes turim servituto pačios prigimties kaip daiktinės teisės paneigimą. Kodėl? Todėl, kad servitutų yra tik tai suvaržomos to tarnaujančio daikto savininko teisės. Nu, visi puikiai suprantam, kas labiausia praktikoje paplyta iš tų žemės servitutų, kelio servitutas, taip. Natūralu, kažkas turi teisę naudotis tam tikrą dalim žemės sklypą už tai pravažiavimui, bet juk nėra ir negali būti, nustatant servitutą, būtent tas daiktas ar jo dalis perduodama servituto turėtojui, tai yra valdymas. Nustatant servitutą, daikto valdymas nėra perduodamas servituto turėtojui, tam vadinamam viešpataujančio daikto savininkui. Viso labo jam yra suteikiama galimybė naudotis to daikto, jo dalim kažkiek, kiek taip būtina, kad jis galėtų ten savo tą nekilnojamą daiktą, jam nuosavybės teise priklausantį nekilnojamą daiktą naudoti pagal paskirtį normaliomis sąnaudomis. Nu, tiesa, jeigu servitutas nustatomas susitarimu, tai nebūtinai tai turi būti vienintelė galimybė, tai gali būti ir tam tikras palengvinimas, patogesnis naudojimas. Tai esmė yra tokia, dabargi apibendrinant, natūralu, suprantama, man net nekelia abejonių, kad tokiais atvejais turėtų būti nustatoma, aišku, ne servitutas, o kita daiktinė teisė, tai būtent užstatymo teisė. Štai užstatymo teisė skirtingai nei servitutų atveju, taip, žemės klypas, jis yra perduodamas užstatymo teisės tam turėtojui, jo valdymas yra perduodamas šitam laikotarpiui visam. Taip, šitas asmuo tampa atsakingas už tą žemės klypą, visą tą užstatymo teisės galiojimo laikotarpį. Užstatymo teisės atveju skirtingai nei servitūto išnykus
pablogėjus ar išnykus, netgi būtent tam statiniui, dėl kurio buvo nustatyta užstatymo teisė, pati teisė nesibaigė, nebent sutartyje būtų taip numatyta. Bendra taisyklė nesibaigė. Kitaip sakant, užstatymo teisės turėtojui, užstatymo teisė garantuoja tą stabilumą, tikrumą ir tai, kad jis iš tiesų galės atstatyti tą statinį, jo naudotis tiek kiek. Taip, vertinant atlygintinumo prasme, tai yra ar pakankamai, tinkamai užtikrinamos, nėra pažeidžiamos to žemės sklypo savininko teisės, to sklypo, į kurį nustatoma užstatymo teisė, tai užstatymo teisė yra visais atvejais atlygintina, pagal prigimtį yra atlygintina ir nors atitinkama yra norma, iš kurios tiesiogiai ten prie atlygintinumo straipsnio, kur numato užstatymo teisė, tiesiogiai skaitant pažodžiui to lingvistinio aiškinimo metodu, jeigu vertinti pirmas įspūdis ir kai kurie autoriai teko skaityti, rašo, kad užstatymo teisė gali būti ir neatlygintinė ir pagal prigimtį neatlygintinė. Ne, pagal visuminį reguliavimą ji tikrai atlygintinė ir pagal prigimtį, tačiau tas atlyginimas, jis, jeigu vertinti visą, nors nėra gana, nėra didelės apimties tas reguliavimas, kaip tik atvirkščiai prie užstatymo teisės, bet jeigu vertinti straipsnį, kuris numato atlygintinumą ir kuris numato, kad gali būti susitariama dėl atlyginimo arba vienkartinė išmoka arba periodiniais kažkokiais mokėjimais, tai ne tik šitas straipsnis turi būti vertinamas ir straipsnis, kuris numato užstatymo teisės pasibaigimą ir esminės nuostatos, ten, kurios yra įtvirtintos, dėja numato, kad pasibaigus užstatymo teisė, jeigu kitaip nėra susitarta, tai šitas statinys, kuris yra tame žemės sklype, jis nuosavybės teisė pereina žemės sklypo savininkui, štai jūs turit kompensaciją. Taip, tiesa, matė, kad gali būti susitariama, kad ten tą sklypą, tą statinį nusikelia arba jį išperka savininkas, bet šiuo atveju vertinant sistemiškai normas tvarko, jeigu susitariama, kad nusikelia arba išperka savininkas, tai tada nustatomas ir tam tikras atlyginimas už naudojimąsi teisę. Priešingu atveju bendra taisyklė, nenustatau jokio atlyginimo, bet pasibaigus užstatymo teisė man lieka statinys. Nu, aš vertinu čia žemės sklypo savininko, vat, iš žemės sklypo savininko pozicijų. Tai esmė yra kokia? Pagal prigimti užstatymo teisės, pagal civiliniam kodekse esantį reguliavimą, mano gali įsitikinimu, užstatymo teisė ir savininko, žemės sklypo savininko teisės pakankamai užtikrina, tai yra užtikrina galimybę gauti tinkamą atlyginimą už naudojimąsi jo žemės sklypu. Ir kas svarbiausia, kad užstatymo teisė taip, ji negali būti nustatoma teismo sprendimu, negali būti nustatoma administraciniu aktu, ar taip, kaip kad servitutas, bet šitos visos situacijos praktiškai, kurias ir teismai nagrinėja, kurias bylas atitinkamai aš ir nevertinau daugiausiai žiūrėjau, tai yra tos situacijos, kada iš tiesų, nuo ko aš šitą pranešimą pradėdamas ir pradėjau, yra tos, kada iš tiesų žemės sklypo savininkas ir tas kitas asmuo, kuris įgyja nuosavybės teisę kažkokius statinius, jie turi sudarę tam tikrą susitarimą, tačiau tie susitarimai paprastai numato tokias pasekmės, kad jeigu taip gautųsi, kad žemės sklypo savininko sklype atsidurtų kitam tam asmeniui nuosavybės teisė priklausantys statiniai, kad tokiu atveju turėtų būti nustatytas servitutas. Kitaip sakant, yra susitarimas dėl kažkokios tai daiktinės teisės, šiuo atveju susitarimuose įvertinant konkrečiai servituto nustatymą. Mano manimu ir mano giliu įsitikinimu nėra problemos teismuose nagrinėjant ginčius, kai susiklosto tokia situacija, teismui pasakyti, kad iš tiesų, nors šalis ir nustatė, kad štai bus nustatytas servitutas, tačiau vertinant pagal prigimtį, kokie santykiai susiklostė, pagal tai, ko šalis iš tiesų siekė, taip pasakyti, kad santykių teisinis kvalifikavimas, kadangi kaip aukščiausias teismas yra suformavęs praktiką, tai nėra nauja, kad tai yra teismo prerogatyva. Taip, tai pasakyti, kad štai, nors šalis nustatė, kad tai servitutas, taip, jie iš esmės susitarė iš tiesų ir todėl
nustatytina būtent ne servitutas, o užstatymo teisė. Tada, mano giliu įsitikinimu, viskas atsistos į savo vėžės, tada nebus paneigtos tam tikros daiktinės teisės, šiuo konkrečiu atveju prigimtis nebus paneigta servituto, nebus atitinkamai paneigtos ir tam tikros savininko, žemės sklypo savininko teisės ir neturėsim tokių situacijų, kokios mano giliu įsitikinimu įdinga situacija susiklosto. Ko gero, aš atkalbėjau savo laiką. Taip jau. Taip, turiu labai daug dar įvairiais aspektais kaip klausimų, bet kaip žadėjau, stengiausi paliesti tą aspektą, kurio kiti pranešėjai neturėtų paliesti. Tai ačiū uždėmesi. Ačiū pranešėjai.